etape buvo trečias. Daugiau kaip po 18 taškų pelnydavo jis pagal atkovotus kamuolius. Estas buvo pirmąjį, jis yra neabejotinas lyderis Perno ekipoje ir apskritai vienas geriausių krepšininkų Baltijos krepšinio licelistas buvęs ir Kauno Žalgirio dublio ir vyriausiasis treneris taip pat treniravęs Kauno Baltijos. Perno ekipa greitas perdavimas į priekį, runneras Rapas. Ir dar vienas. Tuo tarpu Lietkabelio komandos startinius penketukas, dabar metantis ir nepataikantis. Edvis Babkauskas, devintas, Edgaro Ulanovo jau minėjau, taip pat 14. Ir Robertas Giedraitis nuo šios dienos, šiandien oficialiai paskelbta ir Panevėžio Lietkabelio oficialioje svetainėje, kad Robertas Giedraitis ir tas pasiruošimas vėlgi buvo puikus. Karolis Babkauskas buvo vienas ekipos lyderių. Koks perdavimas dabar? Kol kas aikštė šeimininkai pralaimi. Ir Radikas kol kas kamuolių nėra atkovojęs. Mindaugas Kupšas nusiėmęs vieną kamuolį. Ir dabar... Rapas. Iš trijų taškų zonas, žinoma, kodėlgi nemesti es. Galima sakyti didelio ūkio, 2 m 8 cm. Toks yra Raino Radiko ūgis. Jezukevičius pasirodo aikštėje ir Tauras Jogėla. Jezukevičiaus pirmasis pasirodymas atstovaujant į Minsko Smoky Minsk ekipą, bent jau oficialiame Lietkabelio tinklapyje parašyta, kad po ilgų svarstymų ir diskusijų klubo valdyboje buvo priimtas sprendimas Mindaugas Kupšas, Martynas Andriukaitis, dabar jau taip pat 3. Jezukevičius. 5 sekundės lieka iki takai skirto laiko pabaigos. Edvino Jezukevičiaus metimas netaiklus ir greita ataka. Puikus perdavimas į priekį ir tasis Rainas Radikas, 13-asis Osvaldas Matulionis, 33-asis Kristijanas Kitsingas ir 25-asis Kristijanas. Ir skirtumas dar labiau padidėja komandos draugų. Neįdomu, jeigu tai bus Kaspras Vatsvagaras. Vatsvagaras tikrai paaštrino savo ekipo žaidimą. Ir būtent jis buvo vienas. Moja pražanga netokia didelė netektis Pernų. Žinoma, visiškai ta vėja pirmoja pražanga. Rainas Radikas pasižymi dabar. Ulanovas Jezukevičiui. Kelnio pabaigos. Kamuolį galės laikyti Pernų. Jeigu tą kamuolį atkovo, per tas 20 žaidimo minučių Perno ekipa, kurį laiką dominavo, netgi pirmavo berods 16 taškų skirtumų. Tai buvo didžiausias pranašumas. 37-21. Galima pasakyti, kad abie ekipos gana taikliai meta iš vidutinio nuotolio, iš dviejų taškų zonos. 21 visas metė Augustas Pačiukevičius. Taigi galima sakyti, kad šiek tiek aštrumo trūksta Perno žaidime arba Tiskevičius. Lietkabelio ekipoje 8 rezultatyvus perdavimus yra atlikę viso pelnotų taškus ir pagal klaidas taip pat Lietkabelio pranašumas 7. Karlius Pečiukevičius, Rapas ir dar 2 Radiko taškai, prasiveržimas ir atmestas kamuolys atgal. Babkauskas dar viena klaida ir iš karto greita ataka iš pokrepšio tos ir metimas nebuvo taiklus. Pečiukevičius. Radikas. Olafas Siguras yra vyresnis, tačiau šiandien jo nėra, 25 metai ir po to Tavis Hamtulionis. Klaidinantis judesys, taigi dabar nespurtavo pranašumą. Vatsvagaras. Andriukaičiui stūmiamas, dabar Mindaugas Kupšas. Skirto laiko sekundėmis. Puikus finišas, puikus trečiojo kėlinio finišas Lietkabelio komandai. Pečiukevičius gražus, perdamas dabar Radiku. Matulionis. Hamarsalu. Vėl Osvaldas Matulionis. Radikas dabar sudėtinga metimą. 71-67, 4 taškai skiria komandas. Mindaugo Kupšui perdavimas, Kupšas iš pokreps, tačiau pataikės 2 svarbius tritaškius. Du iš 4. Pernų ekipa šiandien pataikė vos vieną baudą iš 8.
12 procentų pataikymas, o tritaškiai lenda šiandien. Perno ekipai 9 iš 20. Ir Lietkabelis 14 iš 22 pataikė baudų šiandien. Ir 7 iš 21 tritaškio, tai yra 33 procentų pataikymas. Užspaudžia dabar